vakaras, bet seifų Lietuvos krepšinio lygoje šiandien mūsų laukia tikrai įdomios rungtynės. Turnyro lentelės kaimynų dvikova Utenos Juventus ir Šiauliai šiandien susitinka. Stato užtvaras Kučas. O išklauto silpnybė, tritaškai, bet dabar jis pataiko. Bet sėkminga šiauliečių ataka, kol kas 0-7, Jursikas greita ataka ir įgūsios komandos krepšinės. Darius Darvydas pasirodys aikštėje, o čia geras perdavimas į kraštą. Šiaulietis taikliai atakuoja, tai yra Ignas Vaitkus. Organizuoja savo ataką, dviese dabar čia dėl kamuolio kovojo Urbonas ir Gustys. Urbonas 2+1, Vaitas Krofordas šiandien galėtų. Čia geras perdavimas ir Jursikas krauna kamuolį iš viršaus. Darius Darvydas įveikia varžovo gynybą, bet čia Vedas Griciūnas blokuoja varžovas. Dešinsas. Raitas nieko nelaukdamas, meto iš toli ir pataiko. Štebėjau, galima bėgti, Raitas atsiliko, tą ir daro šeimininkai. Mums kažkus komandose abikuma yra vienos iš LKL lyderių ir iš viršaus. Vienas Vardy. Per trumpas metimas, greitas perdavimas, Gustys ir skrajoja Rokas Gustys. Įvyko pirmoje rungtynių dalyje. Radzevičiaus metimas ir pataiko Gytis Radzevičius. Prieš Gustį, kuris buvo nukritęs ten ant parketo. O geras perdavimas čia ir Jursikas. Gustys galavo. Gustys netgi leido, provokavo atakuoti viršoj, nors Skotas pelnė 2-3 taškus čia. Furmanavičius gražiai baigė perigoje pertrauką. Norfo studija, prieš tai dar trumpas įdėlių. Mano kolega Giedrius žada pakalbinti Julijų vidimą, tačiau galima suteikti už nesugrįžimą į gynybą. Skučio 3 taškis priblokštas. Jursikas ir Runkauskas. Tokiu penketu žaidžia Juventus, dabar tenka gintis nuo greitos atakos, o čia Antanas Udras. Juventus bando šiek tiek paspausti varžovus, Urbonas nuostabus, perdavimas ir Gustys. Geras perdavimas čia, Radzevičių įkirto, Radzevičius ir 2 taškai su pražanga. Atsisėdęs ant suolo Giga. Prieš 2 varžovus, kokį metimą pataiko Dešilsas. Runkauskas visiškai laisvas, snaiperį paliko laisvą. Oi, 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 oi. Zona gynasi svečiai. Oi, geras perdavimas ir Jolius Jocikas. Ir Gustys vėl. Stato užtvarą dabar jau Dešilsui. Hardy laisvas ir pataiko iš 3 taškų zonos Kevinas Hardy. Dar kartą Darvydas vėl laisvas iš tos pačios vietos ir šį kartą jau taikliai Darius Darvydas. Dar kartą Gustys, 2 užtvaros iš karto Urbonui, geras perdavimas. Paslėptas Urbono perdavimas ir reiktų akcentuoti. Raitis šiandien sunkokos rungtynės kol kas. Wow! Ir kaip čia subirėjai. Nepagavo gerai kamuolio, nes Gustys perdavimas buvo geras, o čia iš toli taiklus metimas. Krofordas. Auklėtiniai sunku pasakyti, Šiaulys meta, kad ir būtų pataikęs vis tiek. Jau šauktai po pietų Šiauliams 77-72.